Keli Balsiuose gyvenantys iniciatyvos rūšiuoti paprastą dalyviai pasitinka mus bendruomenės pirmininko namuose. Statistinė jo 4 asmenų šeima auginanti šunį per mėnesį vidutiniškai sukaupia virš 20 kg antrinių žaliavų. Anot Rimanto vis tiek kyla nemažai keblumų su mišriomis pakuotėmis. Dažnai dabar šeima žiūri šitą jūsų? Dažnai žiūri, nes tai iš karto parašyta PET, HOP, LOP, PP, nes yra ir grietinė. Yra grietinė, sakysime. Dažnai būna tokie dalykai. Grietinės, čia aliuminis yra dangtelis, čia plasmasinė pakuotė. Kaip dabar su ją elgtis? Niekas nedaikia instruktuoti. Ar čia jį reikia nulupti, bet tada jo tokia smulki šiukšlelė belieka. Prie kiekvieno iniciatyvos dalyvio namo Ekoservis pastatė po 4 konteinerius buitinėms ir antrinėms žaliavoms. Atliekos surenkamos kartą per savaitę, sveriamos, rūšiuojamos, skaičiuojamos, perdirbamos. Tikslas – rasti pigiausią, patogiausią ir efektyviausią antrinių žaliavų surinkimo būdą. Čia gyvena tikrai sąmoningi žmonės, kurie su mielu noru, aš čia pasakiau kaimynams, super, mes taip, sako, ir taip vežame. Aš ilgą laiką kaupiau, Rusys kaupiau tos žurnalus, laikraščius. Suprantu, medis, gamta, man tai yra svarbu. Ir jį išmesti bet kur, man net nekilo ranka. Dabar tai pasidarė paprasčiau, atsirado rūšiavimas. Rimantas kartu su 3 kaimynais nusprendė pamėginti naudotis bendrais rūšiavimo konteineriais pastatytais vienoje aikštelėje ir sako, kad su kaimynais dalinantis aptarnavimo išlaidas rūšiuoti tapo ne tik lengviau, bet ir pigiau. Praktika rodo tokia, kad atsiradus rūšiavimui, vienas didelis konteineris visada yra tuščias. Mes nepririnkam tų nerūšiuotų šiukšlių. Tai yra, jeigu ekonomišką naudą skaičiuojant, tai yra 4 namai, per metus sutaupo kiekvienas po 100 litrų. Rimantas rodo, jau susikaupia nemažai plastiko, nors konteineriai ištuštinti prieš 2 dienas. Tai patvirtina akcijos iniciatorės bendrovės Ekoservis skaičius. Per mėnesį namuose plastiko sukaupiame vidutiniškai apie 6, popieriaus virš 9, stiklo apie 8 kg. Patogumas, nauda ir malonumas tokius rūšiavimo privalumus pabrėžia balsiškiai, juk saugodamas aplinką labiau saugai save. Ir netgi produktus perkant jau mes pasirenkame. Iš tikrųjų, matom, kuri pakuotė lieka kaip ta tokia šiukšlė didelė. Paimi tą, kurią galima perdirbti. Tai yra toksai požiūris netgi vystosi. Kodėl tai yra svarbu, tai daryti, rūšiuoti tas šiukšles? Taigi gamta, mes gyvename, mes kvėpuojame, mes valgome, tai dėl to ir reikia. Dėl to tik tai reikia. Reikia truputį pagalvoti, kas bus po mūsų, kas su tom šiukšlėm vyksta. Informacijos yra pakankama ir galima šitą labai lengvai padaryti.